Nu tai sveikučiai, sveiki sugrįžę į Resident Evil 2 žaidimą. Jo, mes čia praeitą kartą gavom trečią levelio apyrankę ir toliau dabar vėl einam čia ieškoti kažkokių tai G-virusų. Ir jo, mes esam dabar šitam kabinete. Ir pastebėjau, kad čia yra va toks va mūsų aparačiukas. Mes galime elektrikais vėl pabūti ir galime įsijungti, ne? Matau, OSS reikia signalą. Tai mes tada pasidarom OSS signalą. Egzaminam, įsijungiam. OSS. Kur tas OSS, va. Tada mes galim va taip va sureguliuoti. Ir mes galim tada jį va čia va ir įdėti ir turėtų įsijungti elektrą, ne? Nuhekinsim. Yeah, va, mes geriausiai elektrikai, mes čia galim įsi viską nuhekinti. Gerai, įsijungi apšvietimas. Lik nieko nesugadinom. Dabar galim peržiūrėti dar tą kasetę, kurią gavom iš va šito va čivako. Tai gal kokia nors bus gera pornuškė. Ir čia dar kompas kažkoks. Jo, čia paštas, gerai, bla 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 bla, prefis neskaito, prefis niekur tikrai neskaito. Gerai, dedam kasetę, žiūrim, kas čia per vidosi, kas bus. Nu, rodik, rodik, rodik. Čia iš viršaus kažkoks įrašas, kas čia su kamera šnipinėjo šitą daktarą. Aišiai, taip, spets būrys ėjo G-viruso, žinai, susemti. Žiūrėk, o, po daktarėlį prigavo darbo vietoj. Molodėts. O gal ir ne? I don't know. Bet nužiūrėk, kaip sušaudė. Nu tikrai negyvas. What the fuck were you thinking? Our orders were to bring him in alive. Reflexas. Jau tikrai gyvo neparsivesit. We had a snafu. Target resisted. We had to take him out. That's correct, sir. No, ką toliau? Just the samples then. Tai jau tipo paėmė mėginius. Bet, aš manau, jo nedaneš, kažkodėl taip manau. Nu va, tokia trumpa vaizda jūs tai. Tai kur jie nunešė tos laguminėjus tada? Matau, vienas neišgyveno čia kažkur, va šitas va, kuris filmavo, tai va čia va dabar guli. Bliam, va tai kur tada visas kitas jūsų, visas kitas lobis. Gerai, pasimam peilį, raktą, matau jau šito jau nebeprireiks daikto, nes matau, tai yra tokia raudona varnelė, tai turbūt viską pasiliekam, ko mums nereikia. Gal dar šito įrankio prireiks, neįsizduoja. Turbūt tada lėkiam toliau, nežinau. Žiūrim, ką čia galim rasti. Čia kažkoks matau skenavimo mašina kažkokia. Tai turbūt judam į priekį, kad ir kaip nenorėtumėm judėti į priekį, bet reikia surasti tą G-virusą. Ir kažkokį augalėlį gavom. Nu, nieko nėra. Matau, apsiausti galiu ir aš taip apsirinkt galbūt. Nu, pradarom duris. Koks gražus kambarys neoninis, žiūrėkit. Lemam, man rimtai gal kokią aprangą čia pasim. O, pala, čia yra. Čia yra gi kulkikių. Galim mes tada... Galim shotgun'o kulkų tada gaut. Pasidarom dar shotgun'o kulkas. Jo, daugiau čia nieko, ne, nepraleidau. Būtų gerai, gal daugiau stav, žinokit, visokio. Gerai, judam į priekį. Gerai, čia tipo mane praskenuosi, ne, kažkas tokio. Ir dabar prasidarys durys ir ten bus pilna zombių atvičiai. Aš jums atsakau. Nu, davai, darykit, darykit. Darykit, darykit, darykit. Ko ši per kambarys? Pala, žemėlapis pažymėtas. Bioreaktoriaus kambarys. Kas per velnius? O, jėtų. Alio! Alio! Yra kažkas? Skiečio korporacija po velnių. Su savo tais virusais sugalvoja, jie čia mat virusų pridaryt. O, jėtų, kas ten per šlikštynės? Ko aš čia dabar gražiai labai atrodo, bet pavojingai. Ko aš čia per šveiktų savo kaip šlikšta. Kompiuteris. Reiktų čia visą laboratoriją, žiūrėkit. Ko šitam kompe gero.
dienorašiai kažkokie. Nu, galit pasiskaityti, čia kažką informaciją apie virusus. Ko aš čia dabar? Na, čia gal geviruso mėginys. Na, ne, jis. Viskas? All right. Now back to Ada. Dabar grįž pasi... Taip lengvai gavom virusą? Ejo! Nerakinkit mane, palikit mane čia. Gerai, Hebra, čia mane tuoj užrakins. Aš šito tarpu simiksuosiu augalus. Kuo greičiau susirinksiu dalykus. Įsiseivinsim čia mais. O, pasidarom seivą. Nes čia, man atrodo, mums reikės bėgtui. Pasusinaikinimo, ką? Gerai, šiaušiam. O, dar čia kažką praleidau. O, shotguną dar su padarom kulku. O, oh my god, čia per daug dalykų, kad būtų gerai. Gerai, gerai, bėgam, bėgam, bėgam. O kur ta Ada buvo? Aš neatsimenu. Kur ta Ada buvo? Tai kur mums dabar reikia bėgt? Tipo, mes va čia buvom, ne? Ir dabar čia. Dabar mums reikia bėgt čia. Tipo, va čia va, atgal į šitą keltuvą. Tai mes dabar bėgam iki keltuvo tada. Šiaušim, šiaušim, šiaušim. Wow! O, ir vėl šitas. Ir vėl šitas padaras. Nu, tu ir šlykštus. Taigi aš tave numečiau vieną kartą. Ko tu vėl sugrįžai? Daktarė. Jis tavo? Tavo čia vyras gal koks? Žinok, nieko nepadarė tavo tas šūdas. William, dar jis vardą turi. Nu. Mane šitą daktarį išgelbėjo ką tik? Duok ir man tokį ginklą. Čia, spėjau, čia jas vyras, ane? Tell me everything. Right from the start. Nu, pradėk pasakot. Davai, istoriją šauk. O, bus įdomu dabar. Kas atsitiko? Gerai, iš čia pat sau susileido kažkokį virusą. Good God, William. What have you done? So you made this monster. We made the G-virus, but we never intended this to... You can spin it any way you want. You're still... Yeah, Hebra! Hebra! Ne, gerai. Eik, tu nafig perkirpo tą moterį. Jis nemirtingas, jis dar vieną užsiaugino ranką. Fizi. Ką man su šitą pistoletą dabar daryt? Daryk kažką, materiją, nu. Tu čia sukūrėj šitą padarą, tu ir sunaikim. Tai blemba, reikėjo palaukti, kol aš nulipsiu, jop, papa. Eik, tu dabar mane su juo paliko. Ką man daryt? Eik tu nafig. Ką man čia daryt rimtai? Man reikia jam į akį šaudyt, ar ne? Na, ir dar liko ta akis. A, nėr kulkų. I'm out. O, kas čia? Dar kažkų kulkų. Aaaa! Bėg, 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 bėg! Šūdas, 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 šūdas. Pistoleto kulkų, eik tu, nafig, kiek čia kulkų. Gerai, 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 gerai,
Viskas, viskas, opa, nebeturėk jų. O, bet kiek jis dar užsiaugina, ai, tu nafik. Davai, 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 akutės, akutės, akutės. Mirk, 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 mirk. Eik, tu savo, jis vėl užsiaugino akis. Davai, davai, brangutė. Aš tavo akytės pašalinsiu. Eik, tu, na, ką jis čia paimė? A, girdi, baik, mes taip nesitarėm. Oi, tu peklo, nu. Koks pasiutės. Ne, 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 atsiknis, atsiknis! Galiu aš jam trenk? Davai, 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 meskim granatą. Volės. Žia, gal dar kažkaip mes jį užmušim. Jis baurybė labai sunkiai. A, bėk! O, jėtus, koks greitas. Eik, to aš dar pasigydėti jaučiu neturiu. Nu čia tai šakės. Nu čia tai šakės šakelė, žinokit, bus. Ir dar į mane kažkokį daiktą mes. Gal čia kažkas yra. Yra pistoleto kulkų. Ja, man reikia pistoleto kulkų, hebra. 50. Aš tiek per visą žaidimą neturėjau. Oi, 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 oi. Ir prefis, man atrodo, tu yra gaja. Ir prefis numirė. Ką dėmit, eik, tu čia prieš tą padarą iki pilnom gyvybę matyt, bet šis mane greit užmuš. Aš negaliu dar greitai bėgiot, nes, tipo, leisgi visi su... Ką dėmit, tie materi, blem, bet prikūrė čia padarų, dabar man reikia kovot prieš juos. Palaukit. Man reikia jo akis nukirst. Ne, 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 nekirst. Nu, pizė, nu. Palaukit. Oi, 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 bus negerai, bus negerai. Combine. Aš žinau, kad tu piktas. Te tau dar vieną akį. O, man reikia šaudyti. O, jis vėl prisikėlė. Nu, plema, kaip negerai. Mes čia dar mepę turim kažko. Ar ten tiesiai yra vienas flešas. Kaip situacija su kulkom. Labai, labai prasta. Labai, labai negerai. Eik, tu ką tu čia traukai, ponaitė? Jis į mane tokį daiktą tikrai nori mest? Ar jis tik jokauja? Nu, lyg jau viską surinkau. Bėk, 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 bėk. Dabar reloading, reloading. Branguoti, ramiai, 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 ramiai. Dėk, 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 dėk. Yes, sudėginau. Eik tu savo. Eik tu savo, prašau, kad sudėgtum. Yes. Oh my god. Pagaliau, mirė. Dėk tau dar bjaurybę. Target has been neutralized, ending quarantine. Išleiskit mane iš čia, karočia. Aš po šito norėsiu atostogų. Labai daug atostogų. Tavo tas vyrelis daug problemų pridarė, žinokit. Feels worse. Believe me. Talk about what you said. How much I believe. Just tell me you'll destroy that G sample. No, it's evidence. It's going to the FBI. You trust that bitch? What's that supposed to mean? Ooh. She's not FBI. She's a mercenary. She's gonna sell it. G-virus is gonna go to the highest bidder. Tipo, man, gal sunaikinta gavirusą geriau.
Sako, jinai ne iš FBI, ta merga, tipo, ne iš FBI. Jinai, tipo, pardavinėja tos virusus. But if the G-virus gets into the wrong hands. Tada mum pizė, jeigu ne į tas rankas patek šitas virusas. Jei bus va tokių va daugiau kaip tas, tai nu tai bus labai, žinok, negerai. Tai ką darom tada? Einam atgal pas Eidą, išsiaiškinsim. Gerai, dar čia tu, kol viskas nenusprogo. Nu, nėra ten to... O, žiūrėk, prisikėlė šitą mergą atėjo. O, žiūrėk, nuhekino. Taip, kur tu baig galėjai ateit? Blempa, man nereikėtų apyrankių, būtum iš karto nuėję viruso pasimtą. Aš šitiek prisikėjau. That makes two of us. I was getting worried. Nu, jis aiškinsim, kad čia buvo per gandai, kad jinai nedirba FBI. Way's clear. Please, tell me you got it. Oh, I got it. Let me verify the G-sample when we get the hell out of here. Before we do that. Ką tu paragausi? I ran into Annette. Sako, she claims you're not FBI. Oi, tom gražiom akutėm, toj vėl mane papirks. Why couldn't you just hand over the sample? Bjaurybė šitą. Ragana tu, išdavikė! Šauk lienai, vizdytin. I really hoped it wouldn't end up like this. So that's all this was. I was just some pawn to you. Look, I'm just doing my job. And I'm doing mine, so drop that damn gun! I'm taking you in. Hand over the sample, Leon. I don't want to hurt you. Gal hebra tiesiog judam, pofig čia, bet to ją būdų nukrisim. And you shoot me. But I don't think you can. O, drąsuolis Leonas. Wow, what the hell? O, daktarė. Eina! Bet į petį dar gyvens. Ir virusas karočia. Šiek non. Susinaikimu. Kaip tu dar gyva, blemba, prisikėlė? Jesus Christ. Gerai, traukiam šitą mergą. Nepaleisk! Man atrodo, toje būtų įkrisiu. Forget it. Shut up, I've got you. It's not worth it. Don't do this. Don't do this. Please. Mokis skraidyt. Take care of yourself, Leon. No! Ne. Nukrito mūsų merga. Pizė. Nebeturėsim mergos. Tik susiradom ir jau viskas. Nukritom. Gal mes dingstam greičiau, kol čia viskas nenugriuvo, žinokit. Blemba, 10 minučių. Kur man eit? Tiesiai spėjo, ne? Visok bėgam greičiau iš čia. Iš tos fucking laboratorijos jau kiek galima. Lockdown. Tipo šitipo, ne? Tai kur man tada bėgt? Aš gal čia seivą pasidarysiu ir įtyčia. Būti įdomybių. Gerai, kur man dabar reikia bėgti? Net neįsidau, žinokit. Security room. Užrakintos durys. Gal šitam kambarį galim kažką čia išjungti? Sako, nautokitės liftu, kad įsinežintumėte. Kur tas liftas? Pala, kažkur turi būti liftas.
Apie kokį mes liftą dabar kalbam? Jis gal čia buvo? Nežinau. Gal šitą platformą užkilt? Gal čia ir yra liftas? Va šitų va, ne? O, žiūrėkit, jaučiu čia, tiesiog reikėjo įeiti. Aš šiaip norėčiau į viršų, ne į apačią. Eik tu peklant, kas čia darosi? Kodėl aš čia leidžiuosi iš viso? Na, taip, mes čia esam viršui kažkur, man kaip tik gal ir į apačią reikia. Žinok, neįsiduoju, kur aš leidžiuosi. Tai kažkas sproks. Baisu. Nu va, nusileidom į apačią. Aštuonios minutės iki detonacijos. Gerai, kažkai per kambarys iš viso, aš dar čia net nebuvęs. Kažkokia dar merga yra. Žiūrėjau, naują mergą gal susirasim. Claire! Claire? Leon? You're down here too! Yeah. Ką tu čia darai? The whole place is coming down. Čia atradom kitą mūsų mergą. You need to get out. Fast. Yeah. There's a way out. We can make it. Where are you now? Claire. Ką aš žinau, kur aš esu? Leon? Hey Leon, you're breaking up. Forget about me. Gerai, reikia surasti. Just get out of here. Mums ją reikės dabar jau čia surasti, ne? Ok, turim 8 minutės. Turim žemėlapį. Nieko mes neturim, nifiga. Bėgam greičiau. O, dar ten kažkoks itemas buvo, ne? O, peilį radom. Nuostabu, tiesiog nuostabu. O, jau kaip čia sproginėja. Gerai, hebra. Turbūt tada, kadangi labai jau gavo šį ilgą šitas epizodas, tai turbūt jau užbaigsi šitam va, šitoj kulminacijai. Tai jo, žiūrėjau visiems ačiū, kurie žiūrėjo šį epizodą, ir jums bent šiek tiek patiko, tai nepamirškit paspausti like, bei užsimerkti mano YouTube kanalą, jei dar nesat po to padarę. Ir jo, sakau jums kol kas, iki, susitiksim kitam epizode. See ya. Čiu.